O kai pusės atvažiuodavo, jisai tave nurengdavo, ar tu pati tau liepdavo nusirengti? Jis pas mane rengdavo. O jisai pats nusirengdavo, ar tu jį nurengdavai, prašydavo, kad tu jį nurengtum? Aš nerengiau jį, jis prašydavo, kad aš nurengdavau jį, bet aš nerengdavau jį. Remiantis būtent šiais liudijimais, jau rytoj turėtų būti pradėta nagrinėti visą Lietuvą sukrėtusi pedofilijos byla. Tai jūs nelinkę tos bylos vilkinti? Mes niekada nelinkę vilkinti. Šį vakarą akistatoje taip pat išgirsite dar niekur nerodytą, naują antstolio užfiksuotą mažosios mergaitės liudijimą. Aš nenoriu gyventi su Laima, todėl kad jos draugai man kišo būna ir jos Laimas ten dalėdavo ir net kartą žiūrėdavo. Man dar buvo vieną kartą sakė, kad tylėčiau. O mažosios mergaitės motina Laimutė Stankūnaitė turi naują advokatą. Gintaras Černiauskas. Vienas brangiausių advokatų, ko gero ne tik Kaune, bet ir visoje Lietuvoje. Jūs berats per Lietuvos ryto televiziją minėjote, kad atėjo Stankūnaitė atnešė šūsnį pinigų ir... Krūvelę. Ir kiek ten buvo pinigų? Negaliu kalbėti, kadangi tai yra konfidenciali informacija. Iš kur Laimutė Stankūnaitė gavo tą mistinę krūvelę pinigų apmokėti vieno iš brangiausių advokatų paslaugas?